Minutė buvo puikus momentas. Frydrikas! Įvartis 1-0, stadion 0 prieš Žalgiris. Puikus Igorio Pankratio perdavimas ir Robertas Frydrikas. Na, apmaudus įvartis. Truputėlį per toli, bet čia pat Robertas Tautkus. Dar vienas įvartis. Įrašo puikia. Į Lietuvos futbolo istoriją, dar kartą šis momentas, Baranauskas, dar kartą Baranauskas, gerai žaidė ir Valnas Ivanauskas, kovojo visi. Aišku, labai džiaugiuosi dėl Stasio Baranausko.